pasitas. Iš lauželio nieko neliko, bet matau, kad yra truputį žarijėlių. Net pabandysiu, kad dar pavyks užkurti. Geras. O, debesys greit juda. Ir palankė kryptimi man. Jėga. Gal bus palanku pusė kelio. Naktį lyjo, tai visos dabar malkelės šlapokos. Viena kita mašinėlė pro tiltą pravažiuoja. Bet čia taip gerai gavos, kad šaknis nudegė ir visa dar raudona. Gal biškį pašils ir apdžiovins ir tada užsikurs po kokio pusvalandžio. Dabar padega ir užgėst. Ok. Varau montuot vlogą. Ir tuoj saulė išlys. O, jau įsidegė. Nu, kol sumontavau vlogą. Iš saulė išlindo. Na, pusė velnio internetas per 5 minučių įkels. Kiekvieną atnaujinu, įdedu į grojaraštį, tai jeigu kas nori iš eilės žiūrėti, tai rasti mano puslapį visą grojaraštį. Galiu pridėti ir linką į vlogo apačią, kad būtų paprašiau jums rasti. Taip pat pačekinau savo sekėjus, prenumeratorius. Tai iš tų, kas žiūri, 37 neprenumeruoja, šiam 2 prenumeruoja. Tai ačiū labai, kad žiūrit. Jei kas netingi iš tų 37, galite ir paspausti prenumeruoti. Žiūriu nemažai ir ja, nu vyru visą laiką. Daugiau moterų irgi nemažai, 29%, lyginant prieš kokius 3-4 metus buvo tik 18%, tai 10% paaugo YouTube'ai. Nu jo, tai vat, ačiū, kad prenumeruojat. Sutikau prieš 20 minučių ispanų porelę. Kokie 60 mečiai moteris su vyru. Tai jie jau apkeliavo pietų salą ir juda va čia šiaurinė dabar. Tai irgi pasišnekėjom. Sakė, keliai siauresni. Eismo mažiau, bet daugiau fūrų. Sakė, mane labiausiai gazdindavo kinai. Tas vyras tai pasakojo. Nes sako, jie pasiema džipą, įsinomuoja. Ir įsinomuoja karavaną, pasikabina. Ir kai lekia, jie nejaučia gabaritų. Su mašina, tipo, patogiai aplinkė juos abu. Bet karavanas tai platesnis. Tai karavanas, sako, šalia pralekia. Sako, išprotėja kinai. Tas momentas. Kitas momentas. Nerekomendavo varyti pačią apačią. Sako, ten šalta, prastas oras, nieko gero. Žodžiu, bandė labai atkalbėt nuo važiavimo į pačią apačią pietinę salos. Nu, aš neplanuoju taip. Jeigu jau sakiau, apie dvi salas apminsiu, tai apminsiu. Plius ispanai, jie pripratė prie šilumos. Iš Barcelonos, sakė. Tai jie gal šilmą ir šaltį biškį kitaip traktuoja. Aš bandysiu atminti, aišku, visko gali būti. Sniego, speigo. Gali tikrai būti. Nu, bet reikia.
Jeigu jau atsibeldžiu tokį pasaulio kraštą, tai jau reikia normaliai pakeliauti. Reik truputį įdėgį apsilyginti, nes vis tiek jau panašus aš į statybininką, rankos kojos, pilvas, krūtinė, nugara, balta. Jo, šiandien yra kalniukų. Artimiausias miestelis tiki, reiks paspildyti vandens atsargas, nes porą grūkšnių tik liko. Biškį neapsiskaičiavau. Ai. Už juos. Paskutinis kilometras lėgiau be vandens, tai toks. Tada atrodo, supranti, ką reiškia vanduo. Kol turi, tol viskas gerai, bet kai neturi, tai jau neturi. Dar švapsiuko, žodžiu, bombikė. Užsidėjau čia viską krauti, bum, bum, du powerbankai, laptopas. Bet mano vienas powerbankas kažkoksai labai biški pavargęs. Reikės keisti, privažiuosiu didesnį miestą, tai varysiu ieškoti. Nes jisai, jeigu neturi nedaug, neturi nedaug energijos, pavyzdžiui, kraunu telefoną. Tai jisai siurbia bateriją iš telefono ir telefonas krauna powerbanką. Tai žodžiu, nesąmonė, puliuoja. Tai reikės atsinovint gal, dasipirksiu ir pasikeisiu kažką, nes nu negerai. Šiaip dar vieno reikėtų, dviejų truputį neužtenka. Nu, tiki, miestelis, kaimelis mane išgelbėjo. Atsigėriau normaliai, vandens pasipildžiau, nusipirkau burgerį, suvalgiau, kitą nusipirkau vakarieniai. Nes manęs laukia kelias štai ten. Ir per ateinančius keliasdešimt kilometrų nelabai panašu, kad kažkas
kažką privažiuosiu. Aišku, pasitaiko tokių kavinukų ar dar kažkas, ar krautuvėlių, kur nelabai būna mapsuose pažymėtos. Bet geriau apsidraus, tai pasiėmiu vieną burgerį įsinešimui. Sakau, okei. Važiuojam. Triusai džiūsta, kojinės džiūsta. Saulės panelės neblogai, realiai nuo 37% man telefoną pakrovė iki 97%, per kiek čia? Nu, per kelias valandas pakrovė. Šiandien gera saulė kepina, tai taip nuožmynai. Tai išnaudojau saulutę, prasivedžiau laidą, nu, jis biškį kabo, taip nelabai patogiai, bet gerai. Okei, sukam toliau kilometrus, biškį kojas. Tokios medinės, bet įsivažiuos. Taip, važiuoju. Ir bum! Kuris nesinorėtų. O čia klasiškas namelis su klasiška mašinytė. Apleista. Apleista kasykla. Bent taip rašo Google Maps'ai. Istorinis landmark. Istorinė vieta kažkokia. Šiaip labai keista vieta. Apėjau, tai ten bus galima palapinę nusimest, bet yra bairių. Pradžiai ne taip truputį išgazdinau. Kol supratau, kas ir kaip. Sau čia ramus einu. Žiūriu šiukšlės, kol kas čia taip smirda. Ne, jeigu to šiukšlės taip smirda. Tada žiūriu čia. Bam! Kino žurnokai, avies išpjauta, keulė negyva. Smalė tai nelabai tokia malonė. Jo, čia beveik po tiltu. Tada važiuojam toliau. Link smagesnių dalykų.
Ten sienos gats užrašyta. Viskas į temą. Čia taip eina ir jaučiu, kad irgi kvapelis yra. Čia irgi kažkas. Ožys kažkoks išdarinėtas. Išmėsinėtas, likučiai palikti. Faktas žmogaus, nes plėšrūnų Zelandijoje želiai nėra. Tai nelabai kas tokią gyvę sugebėtų užpultų sudraskytai. Čia jau po medžioklės hebra numetė. Važiuojam toliau. Čia dar avies kailiukas. Mašina apversta. Nu, kaip ir viskas. Jo, mašinėlė matosi, čia jau pasibuvus tokia. Pasibuvus. Ir va čia tėvo kasyklos griuvėsiai likę apleisti. Na, o priešais atsiveria visa upė su didingais kalnais peizaže. Super. Tai vat, Zelandija kontrastų šalis. Vienoje pusėje mašina persta, pusė gyvulių išdarinėta, kasykla pleista. Kitoje pusėje upė, kalnai, saulė leidžiasi, jau beveik nusileido. Žmonės čia fotografuojasi, šokia vestuvinė fotosesija atrodo. Upiai. Tai aš pagalvoju, čia visai faina žolytė. Tai su tokiu vaizdu ir pasistatysiu palapinę. Gerai, kad vėjas geras, tai ta visa smarvė nupučia. Čia neužuodžiu. Bet jau ten esant, tai jau jo. Stiprus vaikas. Bet čia 4G gaudo ir man šiandien reikia interneto kaip tik, nes turiu siųsti ataskaitas, tai būčiau gal dar pavažiavęs, bet vabank kur statytis palapinę ir vabank dėl interneto, tai pagalvojau, gal geriau čia tada aš čia biškį anksčiau lieku ir turiu netą. Nu ką, gerai, stiklų kaip ir nėra, tai kaip ir palapinės nesupjaustysiu. Pamėgau truputį. Porą valandų pamėgau, įsistačiau žadintuvą ant 12 nakties. Nes reikia truputį dar su Lietuva susisiekti. Dabar pusė pirmos pas mane, tai pusė dviejų Lietuvoje dienos. Tai jo, šiaip įdomi vieta tas pastatas. Apleistas nuo šitą kasyklą, tai jinai kadangi iš tokių plokščių metalinių, tai jinai visas geležies gabalas, tai jeigu vėjas biškį pučia, tai taip visaip girgžda, kaip siaubo filme. Vodai susėgė, kažkaip čia šiandien vienas kitas įkando. Ir dar jeigu vėjas truputį pasikeičia, tai truputį užneša to puvieko, to išdarinėto kvapo, tai tokio biškį užsiuodė kartais nuo karto, bet šiaip tai normaliai. Burgeriukas sudorotas. Šiaip gerai, kad pasiėmiau, nes vat kelyje nieko nebūčiau gavęs, kažką nusipirk, parduotuvėlį nebuvo, maistas ptašys irgi buvo pasibaigęs, tai šitas burgeris išgelbėjo visai neblogai. Tai žin, statistika dabar yra 1,174 km. Ir per tą visą laikotarpį sukilau beveik 12 tūkstančių metrų. Kas gaunasi realiai
daugiau nei 1000 metrų 100 kilometrui. Tai jo, vadinasi, sukilimų yra, yra. Nusileidimo 12 tūkstančių truputį. Bet tai čia beveik bet kurio kelionį su dviračiu tas pats būna. Kiek sukyli, tiek ir nusileidi. Nu, čia dažniausiai tai būna nebent kažkaip ten, nežinau, kažkaip pro kalnus. Taip važiuoja, kad daugiau sukilimo būtų negu nusileidimo, bet dažniausiai vis tiek, jeigu užkilai kalną, kažkur tu nuo jo nusileidai. Tai matematika paprasta. Upė teka, ten kažkas žypsi. Jo, rytas turėtų būti gražus, bet buvo giedra, buvo dabar jau debesėliai. Tai ką, jau čia einu, sumontuosiu vlogą. Šiaip dar vakarais, nu, anksčiau, tai jo, montuodavau kelionėse, dabar dar kol kas nemontuoju, bet jau čia sumontuosiu ir tai bus ramiau ryte. Ir dar prie kompo reik pasidėti. O ir tai tiesiog truputį vėliau atsikelsiu, kad tas valandas išmiegot. Bet šiaip normaliai miegu, dar 6-7 valandas išmiegu, tai man liuks. Tai vat, tiek žinių, šiandien tokio sunkesnė dienelė kažkaip. Bet iš tiesų ne viena nebuvo lengva. Ne vienos dienos lengvos nebuvo, kad sakytum, va, šiandien nieko. Nebuvo tokios dienos. Nu vis tiek, patys matot, sukilimų yra. Gal aš jo tiek neperteikiu per vlogus, bet jo yra, yra tikrai. Prakaituoja kasdieną. Ir čia tik šiaurinė sala, o pietiniai saloje bus dar didesni kalnai. Daugiau sukilimų. Bus rimta. Ok, bičiuliai, sutiksime rytoj. Iki.